Jas. Bus. Opa, atsitempė nuo tritaškio. Va, tokį. Opa. Geras. Open. Gerai. Jo. O. Iš taškai. Oi. Opa. Oh, man. Dar raimt, ar ne? Va šia, ble. Čia man vienam kamuolys pastrik. Gerai, oho. Nebes begelių skladas, na. Fucking god! I love it! Shit. Oh shit! Yeah, man. Oh. Eik, pist, kurva! Septim, septyni! Pinteris, kurva, greitis tai nemažas. Kurva, kurva, jau galėjo mesti iš kažkas. Ką užsimojo, ble. Kasto, ble. Kada užsimečiu? Ne, tu buf, kurva! Ne, man nekutama. Paprastu būdu, gal net negalvodau apie jį. Bum! Va. Kaip maištį sakas, vėlėti. Vieno. Au, šieta. Nice. Laik du lakui per čia. Emity. Opa. Oh, yeah. 3% vėl patai. Oho. Čia, ką tik buvo? Eik, tu tai. Kokia va, strateginį pasą irgi tu. Kokį? What the? Gerai. Opa! Kurva! Ble... What? Ai... Tai geras buvo... Seli... Ne, nu what the fuck? Kaip... Neikrausite. Ne, nu, ne, aik tu, na. Čiuka. Vait, ble. Ble.
kurva. Opa! Gražu.